Geras fabrikėlis čia geras, nu tikrai nepalyginsi su Maksimos Vulkutim. 250 ml pieno, 50 gramų sviesto, pusė stiklinės cukraus, 40 gramų mielių ir 500 gramų miltų. Įdarui kiaušinis, šaukštas pieno, 2 valgomi šaukštai cukraus. Gaminam pieną pašildyti ir išmaišyti su ištirpintu sviestu bei cukrumi, sudėti mieles, ištrinti, kad neliktų guzuliukų ir palikti bent 15 minučių pakilti. Paskui imti į dubenį, pilti miltus, dėti kiaušinį, cukrų likusį išpilti ir trupučiuką druskos žipsnelį. Ir užminkyti tešlą, tada ją padėti šiltai. Pats geriausias būdas, kad tešla greičiau pakiltų, reikia tešlą įdėti į puodą, o tą puodą įstatyti į šiltą vandenį. Ir labai greit, per 15 minučių, tešla pakils ir galima volioti, paėmus ir daryti bandeles. Bandeles darysim su cinamono įdaru. Bet kai iškeps, tai bus čia jų pilna blėtukė jau dabar. Jau čia prastai. Jau čia įdaru beveik. Nėra. O kas čia per įdaras? Čia cinamonas, cukrus ir sviestas. Nu va, ir aš kaip pjaustau. Šimtų 80. Pienuko. Kažinai, ir čia bus gerai. Gerai bus. Pabandysim naujoviškai. Naujas receptas. Bandelės su kondensuotu pienu. Jeigu čia būtų gerai, tai kitą kartą žinotum. Bus sultingesnės. Blinės bus su pienu. Čia kraštuose matosi, kad yra įdaro. Matosi, turbūt iškepę bus matyti. Taip, taip. Niekur nepasidės. Nu va, viskas. Paimam kiaušinių truputį ir šaukštą pieno. Išplakam ir su juo tepam bandelės. O paskui pabarstysim cukrum. Ir iškepia labai gražiai ir skaniai atrodys. Dabar po truputį cukraus. O, keliauja kepyklą. Kiek laiko kepsi? 15-18 minučių. Laikrodį. Laikrodį. Nu, 18-16. O, geras laikrodis.
Na, tai čia gyvidas irgi atsinti. Nu, jau pakėti. Nu, išim. O kaip gražiai aprūdo. Kaip kvepia. Tai jau kaip tu perduosi, kad kvepia? Perduosim šiuolaikinę techniką. Geras fabrikėlis čia geras, nu tikrai, nepalyginsi su Maksimos Vulkutim.